iš tiesų būtent tas vat, nuo 30 iki 35 susistigavo viskas. Aš pati kaip asmenybė. Ir tik tai dabar galiu drąsiai mąstyti apie šeimą pilnavertiškai. Andrius yra tas žmogus, iš kurio aš labai daug išmokau. Tikrai jauti, kad tai yra tas vyras, su kuriuo tu norėtum tuokti, su kuriuo tu norėtum kurti šeimą. Aš tai vadinu jau šeimą. Sveiki, mylėjai, čia laida Pasikalbėkim. Nuo širdžiai dėkoju visiems, kurie žiūrit mus ar klausot. Iš tiesų, gerbėjų ratas plečiasi ir man, kaip šios laidos kūrėjai, labai labai malonu. Ačiū Jums už tai. Nieko nelaukdama pristatau Jums šiandienos pašnekovę, labai žavę, labai gražią moterį, dainininkę, grožio salono savininkę ir apskritai labai daug žinančią apie grožį ir sveiką gyvenseną. Kristina Ivanova. Labas, Kristina. Sveiki. Taip jau kažkaip susiklosto pastaruoju metu, kad mano pašnekovės būna neseniai atšventusios gimtadienius. Taip. Ir sutapo su pačia, buvo ką tik labai labai graži šventė, 35-asis. Taip, jubiliejus. Toks mini jubiliejus, ar ne? Bet to žodis jubiliejus tikrai kažkaip ir pačiai, kaip aš sakau, toksai juokingas. Tai va, tai Kristinute, sveikinu tave ne tik aš, bet ir mūsų laidos rėmėjas Eurovaistinė. O? Ir štai tau yra paruošę tokią dovanėlę. Ačiū labai. Su malonumu naudok. Labai faini dalykai, kurie taip pat prisidės prie tavo grožio ir sveikatos. Dabar, man atrodo, aktualu. Kai tikrai aktualu. Jau sezoną šaltai vadinkim. Ačiū. Taip, tai ten rasi tikrai gerų dalykų. Tai Kristina, tas 35-asis, sakai, jubiliejų žodis nelabai patinka, taip, bet visgi sukaktis graži, paminėjai labai, taip, na, sakyčiau, su trenksmu, nes buvo ir dar viena proga, ar ne? Norėjau paminėti ir dešimtmetį, būtent grožio studijos Kristina, tai kažkaip tiesiog, vat, šie metai tokie liktai stubėgi, lėki, jau tie po covidiniai, kaip aš vadinu, tokie laisvesni, tikrai darbų gausa, visą vasarą labai buvo darbinga visose srityse. Ne tik tai muzikiniai, bet žinoma, ir aš pagrindė susikoncentravus į grožį, į savo studiją, į Kristina Beauty prekinį ženklą, tai tikrai tų darbų, na, jie veja vienas kitą. Bet dviem mėnesiam iki šventės. Kažkaip taip sėdžiu ir galvoju, kalbėjom su kolektyvu, kodėl visą tai išsirtuliojom. Kalbėjom su kolektyvu, kad darbai veja darbus ir vis mes nespėjom atšvesti kokiu nors švenčiu. Tai taip ir gavos, kad visgi nusprendžiau organizuoti. Ta šventė suorganizuoti, nors iš tiesų nemėgstu iš tokių nei didelių švenčių nieko, bet dėl jų. Mhm. Tai tokia mintis ir buvo. Iš tiesų šventėje dalyvavo tik patys artimiausi, tai yra mano visa komanda. Mhm. Aš norėjau šventę padaryti būtent jiem ir mano patys artimiausi draugai. Tai tikrai labai buvo smagu. Labai džiaugiuosi tai girdėdama, nes visgi, žinai, žmonės kartais apie gimtadienius yra įvairių nuomonių susikūrę, vieni jų nelaukia, kiti pabėga, taip, ir ypač, kai tos sukaktys tokios, na, apvalesnės, jeigu taip galima pasakyti, o ką tau iš tiesų, Kristina, reiškia tas 35-metis, jau dabar taip kalbant galbūt iš tavo tos pačios vidinės pozicijos? Iš tiesų, būtent tas, vat, nuo 30 iki 35 susistigavo viskas, kaip aš pati kaip asmenybė. Tu pajauti, kad tu pilnai neši atsakomybę už save. Kaip sakiau, aš noriu to jausmo. Mhm. Tu susikuri tą jau savo tokią saugią erdvę. Ir tik tai dabar galiu drąsiai mąstyti apie šeimą pilnavertiškai. Nes galiu, aš vis laiką sakydavau, kai ateis tas jausmas pas mane vieną pačią, va, kaip asmenį, kaip Kristina Ivanova, kai ateis jausmas, kad aš galiu pilnai išlaikyti save ir dar kažką, tada aš svarstysiu apie jau, žodžiu, šeimos tą pilną tokią, na, tą pilnatvę, vadinkim. Tai va tas jausmas atėjo ir aš sau to palinkėjau, kai man buvo 30. Tai vat, 5 metai praėjo ir tas jausmas yra fainai. Tai būtent, Kristina, per 30 metį tu dar nesijautei tarsi ne sukurta šeimai ar pasiruošusi, tiksliau turbūt, ar ne tas žodis? Nesijaučiau. Nors tuo metu buvai santykiuose. Taip, aš buvau santykiuose, bet tuo metu, man atrodo, tas buvo perinamas laikotarpis. Jau dabar tai net kartais atsukite visą matyti, ar tie santykiai tuo metu buvo tie, ne tie tada, ne tas žmogus buvo šalia manęs, su kuriuo
aš jausčiausi taip. Tai vadinasi, šiuo metu yra tinkamas žmogus, su kuriuo jaučiuosi gerai, su kuriuo jaučiuosi pilnavertiškai, rami ir vat atėjo tas jausmas, ko savo palinkėjau, iš tikrųjų 30 metų ir tikrai labai geras jausmas. Ir kai dabar galima galvoti pilnavertiškai tikrai apie šeimą. Mhm. Tai vadinasi, mes kalbam apie Andrių. Taip. Jūs esat kažkur apie 3 metus kartu, ar ne? Daugiau. Dar daugiau. Jau. 5, 4 su truputėliu. 4 su truputėliu. Tai būtent po to 30-mečio sutikai Andrių, ar ne? Ir dabar taip, per visus tuos metus. Taip, ten kažkaip taip ir buvo, žodžiu. Bet gyveni gerai. Aš teisingai susidariau nuomonę. Šiuo metu esi laiminga. Gerai, esu laiminga. Iš tiesų esu tokia, nežinau, tokiam įdomiam etape, kūrybiniam labai etape. Ir labai labai darbingai gyvenu. Vakar dar Andriui sakau, klausyk, sakau, 10:30 buvo gal kažkur vakare, sėdėm ir abudu dirbam. Grįžę, nu, aš 7:30, važiu, grįžau tik tai iš darbo, tai užkandau dar ir toliau prie kompiuterio. Taip iš tikrųjų visada yra. Aš neturiu tokių laisvų kažkokių vakarų, kad sėdėti ten, žodžiu, žiūrėti ten kokį filmą ar dar kažką ir taip toliau. Kai turi savo, visą laiką dirbi. Visada. Tiesiog kažkaip taupai laiką ir taupai ir stengiasi kokybiškai tada praleisti laisvą laiką, kurio tikrai neturiu, bet tu jį turi pasidaryti. Nes kaip aš sakau, tai aš va vakar Andriui, kada mes, sakau, nustosim taip pat tiek daug dirbti. Taip pasižiūrėjo, nes abudu esam darboholikai. Aš vat ir norėjau klausti. Visiškai, pas mus nėra jokių kažkokių tokių pykčių dėl to, nes mes abudu esam darboholikai ir vienas kitą dar paskatinam kažkiem naujiem projektam. Sakau, kada tai baigsis? Ir mes taip abudu nusijokiam turbūt, kad niekada, man taip atrodo, nes aš, kai susipažinau su juo, tikrai labai daug tokių užgimė naujų idėjų arba tų idėjų, tas idėjas jau įgyvendinau dalį ir dabar tokiam esu procese, kur viskas yra, kaip sakant, tame kūrybiniam procese, nes 2011 metais, jeigu aš neklystu, 11 ir pamenu interviu, kai aš pasakiau, kad aš kažkada turėsiu savo kosmetikos liniją. Oho, buvo drąsu, ar ne, tuo labai metu tai pasakyti? Ir aš atsimenu, sesuo, sako, ką tu čia per nesąmonės pezi, sako, kokia kosmetikos linija, ką tu čia tai. Tai dabar, žodžiu, jau, bet vat, kiek metų praėjo, daug 11 metų, ne? Taip, šiaip pagalvojus kosmosas. Taip, po truputėlį jau visi produktai, jie, na, ateidinėja dienos šviesą. Tas kūrybinis procesas užima beprotiškai daug laiko. Ir turėjau visokių tokių jau, kaip čia, ir nusvilau jau. Buvo visokių, iš tikrųjų, tokių nesėkmių starte, nes daug ko nežinojau. Taip. Ir aš taip, ir tada taip pergyvenau. Aš puikiai atsimenu tą straipsnį, kur išėjo, kad Kristina Beauty kosmetikos gaminiai ten netitinka kažkokių reikalavimų ir taip, kaip man tada buvo, nu, viduj, taip, nežinau, kažkaip skaudu, galvoju, kodėl aš taip nepasižiūrėjau, kodėl mes, kodėl nepadarėm ten dar kažkokių papildomų tyrimų, nors kaip atrodo, viską turi, bet vieno papiriuko tau trūksta ir viskas. Tarsi nerealiai, nu, taip, tu nesukomplektuoji to viso, vadinkim, paketo, ne? Tai dabar, kai tu ateini jau, nu, tu tą pamoką gavai, daug išmokai iš tiesų, dabar tu kažkaip nebijai, nes žinai, su ko pasikonsultuoti. Kartais iš nesėkmės tu turi tikrai reikia nebijoti, klysti. Mes nesam kažkokie, žinot, kaip sakau, supermenai ir viską žinom. Tas procesas sukurti vieną produktą trunka metus arba 1,5, čia minimum. Minimum, kad vieną produktą išleisti rinką. Ir tie va komentarai, kaip mes sako, tie va komentarai, tai kitą kartą būna tiesiog netgi iš kažkokių aplinkinių tu jas girdė, tu gali jų ten neskaityti, bet tu išgirsti, oi, tos tai čia, ką čia tą produktą išleisti, ten nežinau, lūpdėžė, ne, savo. Aha. O jūs pabandykit, nors vieną produktą išleisti.
Va, žinosit, ką tai reiškia iš tiesų. Žmonės, kurie nežino virtuvės, ar ne, daugelio taip. Dalykų, jie linkia labai kažkaip sumenkinti taip. Ir galvoti, kad viskas va taip tiesiog pasidaro, nes taip. Štai Kristina žinoma žmogus. Taip, jai viskas paprasta. Taip, jai viskas taip. Paprasta, jai čia iš vis nieko nereikia daryti, kiek tik karveliai patys į burną krenta. Ar ne? Taip. Bet tu esi va, pavyzdys, kad iš tikrųjų savo užsispyrimu, savo juodų darbu, ar ne, taip. Ir netgi tais nudegimų paliktais taip. Randais, tu dabar esi tame taške, kuriame esi. Ir iš tiesų tokioji, vat, būtent, na, kaip čia pasakyti, tokiam kūrybiniam kelynė lengvam, ar ne, su pakilimais ir nuopoliais, turbūt labai svarbu, kai žmogus yra šalia palaikantis ir suprantantis. Andrius yra tas žmogus, iš kurio aš labai daug išmokau, nes taip pat turi savo papildų liniją. Jisai dirba su maisto produktais. Tai beje ir susipažinom ten taip įdomiai. Tai kaip jūs susipažinot ir kaip papildus iš jo? Paragavau jo riešutų sviestą. Bet nežinojau, kad tai jo yra produktas. Žodžiu, labai tokia įdomi istorija, kad mes pažįstame N metų. Mes su jo pažįstame daugiau negu 10. Iš tiesų, tai yra mūsų siejamus bendri draugai. Ir... Jis buvo toj pačioj kompanijoje, taip, kad jis nuolat. Taip, nuolat toj pačioj kompanijoje. Taip jau įvyko, kad per Velykas mes atsidūrėm vėl vienoje kompanijoje, nes bendrų mūsų draugų buvo namo įkurtuvė, žodžiu, ir taip kažkaip buvo ten ryte, aš pirmą atsikėliau, pasiriau kavos, nu ir aš tokia mėgėgi, man kažko prie kavos reikia tokio saldėsio. Žodžiu, atidarau stalčių, žiūriu, ten tokie ryžių, kažkokie paplotėliai, trapučiai, sitraukiu, o, randu medaus, žiūriu, ir raštų sviestas. Ir pasidarau tą tokį skanų, na, prie kavos, kaip čia užkanduką. Tai yra tas traputis, medus ir tas raštų sviestas. Aš atsikandu, o ten, jeigu paminat, yra toksai filmas Letroškinys. Taip. Kur, žodžiu, atsikandu, tai skonį, jūra, tai ten. Tai va, kažkas tai tokio buvo. Aš skaitau tą raštų sviestą, žiūriu, parašyti kažkaip angliškai, bet čia lietuviškai galvoju. Kaip ir nesuprantu, koks šitas produktas, nematytas man buvo. Na ir kažkaip taip gaunasi, kad Andrius irgi jau nulipa, kažkas ten dar, ir aš visiems pasakoju. Visi susirinka pasirčiauti, čia taip toliau. Nu ir žodžiu, resume jau gaunasi taip, kad Andrius sėdi prie stalo ir jie visi pasako, čia jo produkcija. Nu ir va taip, va tiesiog viskas iš tos kalbos. Tai Andrius į tavo širdį atėjo per skrandį. Gaunasi taip, įdomiai, ne? Netvirkščiai, sako, dažnai moteris į vyro taip. Širdį keliauja per skrandį, o Andrius štai kaip pavyko, taip, per riešutų sviestą. Įdomiai. Skamba, bet taip ir kažkaip jo ta visa koncepcija ir jis kaip mato ir jis kaip žiūri, tai čia, kaip sakau, jis yra ūkininkas. Ir iš tikrųjų jis yra ūkininkas. Kaip visi sakydavo, va, tavo antro pusė, čia koks verslininkas, rada, ne, sakau, jis yra ūkininkas. Jis yra žemaitis, ūkininkas, labai geras žmogus, iš tiesų labai nuostabijo šeima yra. Ir nežinau, kažkaip man ta visa jo, vat, jo tas mąstymas, ieškojimas tos kokybės ir jisai, nu, vat, kažkaip tai daro su meile visose savo srityse. Ir mane tas papirko iš tiesų. Ir jisai labai, labai didelį indėlį tikrai padarė ir pastumėjo mane plėtoti savo kosmetikos vatą liniją ir sako, taip atsirado iš tikrųjų ir Kristina Beauty prekinis ženklas, tada atsirado elektroninė parduotuvė, mes turėjom tos visus ten karantinus, jau prieš karantiną aš turėjau. Tai Andrius iš ties prie to prisidėjo labai stipriai. Taip, Andrius iš karto sakė, sako, yra grožio salonas, sako, turėtų būti ir elektroninė parduotuvė, nes jis tą jau seniai turėjo. Ir jisai tiesiog iš verslo pusės man tą patarė daryti. Bet Andriui pavyko lengvai tave, na, nežinau, sužavėti, papirkti tavo širdį. Ar visgi tai buvo ilgesnio, kaip čia, pastangų pareikalavęs laikas? Nes man to atrodo, tokia, žinai, tikrai nesi iš tų, kur labai lengvai pasiduoda draugystėms. Viskas išsirutuliojo savaime, nebuvo jokių kažkokių ten, nežinau, nu, Andriui ne 16. Ir kažkaip... Tiesiog jis yra suaugęs vyras, žinantis irgi, ko nori gyvenime ir mane visą laiką žavėjo žmonės, kurie, iš kurių aš galėčiau mokytis. Na, tai tiesiog taip yra, turbūt, taip pas mane kažkaip va, taip susidėlioja ir aš tikrai negalvojau, kad Andrius bus tas žmogus ir tikrai tuo metu negalvojau, nes tuo metu iš vis beprotiškai daug dirbau, daugiau turbūt negu dabar.
Turiu meni, kad visas mano laisvas laikas dar buvo, na, aš dar darydavau tuo metu ir makijažus ir taip toliau, žodžiu, viskas tai buvo sutrombuota, sudėliota, kad jau ten turbūt net neįmanoma atrodo to laisvo laiko. Nors atrodo, kad dabar ir daugiau pasidarau, tačiau susidėliau prioritetus tiesiog. Tai va, tai negalvojau aš iš tiesų, kaip ir Andrius, manau, negalvojo. Tiesiog viskas va taip susidėliojo. Ir va taip išsirutuliojo ir dabar virš jau 4 metų esam kartu. Ir kažkaip Andrius prisiliejo ir šeima labai paprastai, ir tėvai mano labai paprastai priėmė. Ir mano močiutė, aš turiu dar močiutę, tai yra mamos mama, jai 96 dabar. Ir o dieve, koks garbus amžius. Taip, garbus amžius ir jinai buvo ta žmogus, kuris tiesiog praskanuodavo mano antros pusės. Tai žodžiu, Andrius buvo tas žmogus, kur jinai pasakė, nu, vat šitas. Vat šitas, Kristinutė, tavo gyvenime taip, bus. Jinai tokį patvirtinimą davė ir visi tą patį sako, ir jinai tada pasakė, sako, jūs esat beprotiškai panašus. Net išvaizdą sako, vat kai mes atvažiavom pas močiutę, aš puikiai atsimenu. Tas kaštonas, žodžiu, taip jau šilta ten, pavasaris buvo kažkur. Ir mačiutė sako, Jėzus, kaip brolis su sese, tokie vat panašus. Nu tai vat kažkaip taip ir vat viskas išsirutuliojo. Tai aš teisingai suprantu, Kristina, tikrai jauti, kad tai yra tas vyras, su kuriuo tu norėtum tuokti, su kuriuo tu norėtum kurti šeimą ir netgi jautiesi tam jau pasiruošusi ir emociškai, ar ne? Tikrai taip, net kažkokių dviejonių ar abejonių nėra. Aš manau, kad bet kokiu atveju aš tai vadinu jau šeima. Man nereikia kažkokių papildomų, nežinau, ten teisinių kažkokių, ar tai kažkokių, ar statusų kažkokių, ne? Tai taip, mes jau esam šeima ir šeimos tas, vadinkim, na, kas yra šeima, kiekvienam šeima yra labai turbūt skirtingas apibrėžimas, yra tradicinis kažkoks apibrėžimas ir šeima yra pa žmonės ta, kurią jie patys susikuria. Tai mes tikrai esam šeima ir aš jį, man ir taip ir būna net ir interviu, sakau, tai va, mano vyras, tai ten ta, aš tiesiog, o kaip man vadinti dabar, tai net ir per šitą, per jubiliejų, žodžiu, ten irgi sakiau kalbą. Ir va, sakau, dėkoju, ir nu taip, savo vyrui, nu kam, vaikinu, jaunuoliu, nu ne, tai yra mano vyras, mano antra pusė. O Andrius būna, kad pavadina tave žmona? Ne, va, žmona kažkaip vyras. Vienas žodis, ar ne? Vienas žodis, taip. Žmona ne, bet kažkaip, nežinau, gal mes neapsikraunam per daug, net nežinau. Nes tu esi sakiusi, aš atsimenu vienam interviu po skyrybų su Aleksandru, ar ne, kad jūs buvotgi susižadėję. Taip. Ir tu sakai, kad iš tiesų tas gyvenimas, jisai buvo kaip santuoka. Taip. Ir kad net nebūtinai reikėjo kažkokių Taip. Dalykų, nes Taip. Jausmas buvo toks, ar Teisingai. Ne. Teisingai. Tai iš esmės ir dabar jautiesi tarsi susituokus ir gyvenanti su mylimu vyru. Tikrai taip, nes, kaip aš sakau, bet kokio žmogaus aš tikrai neatsivešiu į savo šeimą. Ir tikrai nevažiuočiau pas močiutę ir sakyčiau, čia mano trapusė. Aš kaip tai darau atsakingai ir esu pastovus žmogus labai. Ir jeigu suprantu, kad tai yra tas žmogus, tai viduj vat atrodo, kad na, tas žmogus, tai aš kažkaip ir visą laiką žiūriu į buvusius santykius tikrai pagarbiai ir gražiai, dėl to, kad jie buvo. Ir jeigu jų nebūtų, aš galbūt nebūčiau dabartiniam taške. Tai visą laiką reikia būna, čia nereikia vaidinti, mes visi būna po skyrybų, tikrai jaučiam ir tas nuoskaudas, ir ten paburbam, ir taip toliau, ir kažkokius tikrai visą laiką tokie dalykai yra. Bet paskui praeina laikas, ir tu supranti, ir vis tiek viduj iš esmės padėkoji tam žmogui už praeitą kelią, nes tu dabar esi va tokiam taške, kokiam tu esi, ir sakau, jeigu galbūt kažko nebūtų buvę, nebūtum dabar čia. Tai išties tą santykį palaikyti su kitais gerą ir draugišką yra
man atrodo, toksai irgi kartu brando ženklas, žinai, vat kiek tu esi iš savęs pasiruošusi į tai investuoti ir akivaizdu, kad tau labai gerai sekasi tą daryti. Nežinau, kaip sekasi, kartais būna visko, tikrai kartais būna visko, bet aš manau, kad, na, neveltui yra tas irgi posakis, kad, na, laikas gydo žaizdas, jeigu jų yra, na, tai susitvarkyk pats su savim, kaip aš sakau. Pirmiausia, pažiūrėk į save, kad tu ne taip padarei, paskui ten žiūrėk, ar ten, jeigu nori, ten kaltink kitą, bet kas iš to? Kas iš to, jeigu ten, sakau, tu gyvensi kažkokia praeitim? Visiškai braukiau aš visus taškus, man tiesiog nesinorėjo, kaip ir pasikeičiau lygiai taip pat, išsiskyrus Aleksandru, nu, man viduj norėjos pasikeisti grupės pavadinimą. Geras buvo tas grupės pavadinimas, Magnet įdirbtas, mano ten tikrai buvo daug energijos. Ir tikrai, ir mes dalyvavom ir dideliam projekte, ir chorų karuose, tada nu, labai fainai buvo tas laikas tikrai, bet kažkaip taip gavosi, kad keitėsi ir grupės sąstatas ir vis tiek kažkaip man viduje norėjosi pakeisti pavadinimą. Bet Kristina, iš tiesų turbūt, na, dabar taip, tavo etapas yra su Crystal merginom, ar ne, ir tu esi tarsi toks, na, nežinau, gal šerdis, jeigu taip galima pasakyti, tarsi ir visos grupės toks esminis žmogus subūręs, bet iš principo daug kas vis tiek dar atsimena tave ir su Yva. Taip, žinoma. Tai tikrai toks praeitas etapas ir vat iš tiesų, kai pradėjai burti savo grupę, ar ne, daug kas galvojo, kodėl tu tą darai, vat kodėl jūs nesusese, kuri yra tikrai mega didelė žvaigždė mūsų šalyje, ar tarsi tu norėjai, na, taip atsiriboti šiek tiek nuo Natalijos to tokio spindesio, jeigu taip galima pasakyti, kaip būdavo seniau šešėlio, sakydavo. Aha, va, šešėlio, kad Kristina tarsi visada Natalijos šešėlė. O kaip buvo iš tikrųjų ir kaip yra iš tikrųjų? Pirminis buvo sąstatas, aš, Goda ir Natalija, tas pats pirminis, ane? Tai paskui jau atsirado šiek tiek ta kaita, Goda iškeliavo 6-9 tada danguje ir mes jau atsiradom kaip ir paskui 3, prie mūsų prisijungė žodžiu vietoj Godas Gintarė ir paskui atsirado Jeva. Ir kai Natalija tada pradėjo laukti Kristupo, mes 3 koncertuodavom be Natalijos. Taip ir iš tikrųjų atsirado, tai Jeva labai gerai, nes nu, kaip ir 4 buvom, va kaip reikia, na, gavosi taip, kad ir 3 galėjom. Ir taip tada mes iš tikrųjų su sesės sukonfliktavom. Tai vat buvo tas toksai mūsų laikotarpis, kai mes metus nesišneikėjom, kai dabar pagalvojau kažkai nesąmonė. Ta prasme, nu, o kodėl jūs sukonfliktavom? Nu va, tiesiog išsiskyrė mūsų nuomonės. Nu, ir vat nors tu ką. Nu, dėl grupės, viską, dėl muzikinių dėl dalykų? Jo, dėl va, visų tokių vat, kaip sakau, aš tik kaip jokios, sakau, buities nu, dalyko. Bet, nu, toks yra gyvenimas, taip tuo metu buvo, taip tuo metu atrodė, toks kaip protelis buvo. Ir taip, tada bet gavosi... Bet buvo sunku per tuos metus, aš esu o Jėzau, žinoma, tai ir mano kaip sakant, ir sesi buvo sunku, ir man buvo sunku, nu, bet vat kažkaip taip... O kaip susitaikėt galiausiai? Kuri irgi pirma žengė? Kažkoks buvo tarp... Kažkas buvo, aš jau nebepamenu, kažkoks buvo ten... Pas abi dvi įdomus ten etapas ir pas ją ir skirybų su antra puse, ir pas mane ten kažkokia dobė, nu, kaip sakau, va, taip. Ir jums prireikė vienai kitos labai stipriai, palaikymo, taip, to tokio. Ir kažkaip ir tuo metu, paskui jau atrodė tas, nu, visiškai nebesvarbu ir net nebeįdomu, ir apie ką čia buvo, nu, toks taip, va, atrodo, ne? Va, ir kažkaip tada mes atsiskyrėm iš vis su merginom, tada dar buvo Šarka grupė tokių pavadinimų, tai vietoj Yvos mes, ta, aš Jeva ir Gintarė, ir aš tada iš vis nuo merginų atsiskyriau, ir taip gavosi, kad tada atsirado Magnet, paskui tiesiog irgi nebebuvo to darbo. Aš vėl gavausi viena visur, ta prasme, toks kaip, nu taip, tu daugiausiai dirbi to darbo, tu esi kaip ir tas brandolys, bet kai tu jauti, nesijauti pilnavertiškai grupiai, tai irgi kažkur vadinės nepakeliui. Ir tada buvo dar su esamu sąstatu vis ieškojau kažkokių variantų. Atsirado projektas Chorų karai. Iš chorų atsirado mergina, kuri man kažkaip, nežinau, savo darbų turbūt imponavo ir šiaip charakteriu. Tai Donata, ir atsirado Julija Jegorova tada. O Julija atsirado iš vis ne iš chorų karų, jinai atsirado, tiesiog sureagavo į mano skelbimą, kad ieškom. Ir sako, aš iš vis, sako, tiesiog kažkaip, vat man toks vidinis, jinai iš vis yra kaip solo. Bet, sako, aš kažkaip, va, tai, jai tiesiog suimponu, nu, va taip gavosi, kad jis sureagavo į tą. Ir dabar jūs esate atėjo, tas brandoliukas taip, toks stipriausias. Taip, atėjo, tada atėjo į pokalbį su manim ir mes prakalbėjom valandą laiko.
Ir viskas. Ir tada gavosi, kad buvusios narės po truputėlį viskas taip automatiškai sudėliojo. Savo keliais nukeliavo ir mes likom jau kiek tų metų, nebežinau, neskaičiuoju, va tas va trejetukas toksai pagrindinis. Ir mes ir gerai sutarėm, ir aišku, visko būna moteriškam kolektyve, nuomonės normalu, kad išsiskiria, mes esam visi suaugę žmonės, bet visą laiką kalbam, visą laiką ieškom kompromisų. Ir va, tai yra tie žmonės, su kuriais tiesiog lengva dirbti. Va tą pilnatvę, kai tu pajauti, tiek šeimoje, tiek va, nu, kolektyvuose, tas yra nu, pats pagrindinis dalykas. Sesuo, beje, taip, jinai dar buvo grupiai popleidės, va, ne? Ir mes labai daug irgi kalbėjom su ja ir aš taip jai sakau, o tu sakau, nenori daryti solo. Ir jai tai būdavo, aš pilnai, puikiai ją atsimenu, kai jinai dabar jau yra, nu, jeigu taip vat ją panalizavus, taip ir pasižiūrėjus va visą jos tą istoriją, jinai kažkur nepasitikėjo savim irgi, nors atrodo tokia stipri moteris, taip, ne? Taip, labai. Ir tikrai, tai ir charizmatiškai, vat kažko tokio, jinai nepasitikėjo savim dar tuo metu. Ir paskui pabandė ir žiūri, aš kaip vis laikai jokios sakau, žinai, žinok, honorarą sakau, iš vieno dalinas geriausiai. Ir va štai prašau, kitais metais jos yra koncertas arenoj. Tai gerai sesės patarimas, ar ne? Tai tiesiog ne tai, kad gal patarimas kitą kartą, kaip ir man, norisi išgirsti kito nuomonę. Nu, artimo žmogaus, tokį kažkokį gal padrasinimą, ar tiesiog pasakyti, kad tu gali, tu padarysi ir taip toliau. Koks tas jūsų ryšys šiandien yra? Nes iš principo daug kam atrodo, kad jūs labai esat skirtingos, jūs turbūt ir esat skirtingos. Natalija tokia, žinai, atrodo labai gyvybinga, aktyvi, tu tokia labiau tvirčiau stovinti ant žemės, tokia labiau žemiška, įsižeminusi. Mūsų santykis yra vis laika geras, nes na, bet kas, kas gyvenime nutiktų, vis tiek kreipčiausi pirmiausiai ją, kaip ir nai gal tai į mane. Tai vat, čia yra šeima, yra numeris vienas, bet kokio atveju, o kaip mes dabar sutarėm, aš vis laiką pasiekiu gerai, bet mes tikrai paskutiniu metu, nu, neturim to laiko pabūti kartu. Tarsi mes prasilenkiam net ir per didžiausias metų šventes. Čia kažkada irgi, ar per Velykas buvo taip kažkoks, nu, žodžiu, jau Instagram'e, va, tie visi sekėjai vis tiek seka ją ir mane, tai jūs susipykusios, nes niekur nesimato, jūsų kartu, net ten šeimos taip, taip, taip. Nu, ne, tiesiog, va, ir vakarinai buvo pas mane grožio salone, taip prasimėtėm greitai ten, kiek suskubom, tai žodžiu, ten keliais žodžiais ir viskas, nes jis turi savo gyvenimą, aš turiu savo gyvenimą ir tas galbūt jinai irgi yra tokiam dabar tempe, kad va taip viskas tiesiog lekia. Jinai tokia, va, mėgsta parizikuoti, jinai tokia nušaunuolė. Aš kartais, kaip sakau, tokia ramesnė, paskaičiuoju, kaip tie kurmiai išmaniai, paskaičiuojam, pasverkim, žodžiu, tai o buvo etapas, Kristina, kaip, pavyzdžiui, pavydėjai sesį? Ar pavydėjau? Nežinau. Ne tai, kad tas pavydas, bet tu gal tiesiog pasidžiaugi už kitą žmogų. Mm-hmm. Bet mes gal antiek esam skirtingos gyvenime, kad turbūt netgi tie poreikiai labai skiriasi. Aš nežinau, ar jinai norėtų gyventi mano gyvenimo, aš jos ne. Nes kiekvienas turbūt ten kuriamės kažką tai savo. O jeigu ir kažkur atsiranda kažkoks pavydas, turbūt yra sveikas, normalus ir tik tai su tokiu... Paskatinančiu pasitemta, ne? Labai teisingai. Ir mes, labai būna jėkingai, mes vieną kitą tikrai, taip kaip aš sakau, pušinam, žodžiu, vieną kitą. Aha, jinai tą padarė, nu žiūrėk, nu, gerai padarė. Gerai, o aš irgi pabandysiu va šitą pabandyti. Aha, labai geras, jeigu man, nu žodžiu, imponuojas dalykas. Gerai. Ir mes vieną kitą taip nejučia paskatinam. Toksai nugaunasi, kaip ir sakau, jėkinga konkurencija, bet ne konkurencija, viena kitą papildom. Ir taip visą gyvenimą buvo. Būna tėvai, kurie pradeda lyginti. Ir taip. Tai tikrai atsiliepia negerai vaikų tarpusavio santykį. Taip. Tai aš džiaugiuosi girdėdama, kad na, pas jūs to nebuvo ir kad jūs iš esmės netgi sugebat vieną kitą užmotivuoti kažką daryti ir kad tas santykis yra sveikas. Tėvai tai niekada kažkaip taip neišskirdavo, iš tikrųjų. Tai bet aplinka. Aplinka. Nes mes, pavyzdžiui, baigėm tą pačią mokyklą. Ir sesuo mano 4 metais vyresnė, tai tą pačią mokyklą, žodžiu, jinai jau kaip pabaigė, nors mes vienu metu tą pačią lankėm gavosi. Bet, žodžiu, buvo taip. Oi, kai aš atėjau mokyklą, oi, atėjo antra Ivanova.
ką reiškia antra Ivanova, tai reiškia, kad esi tokia, jinai ten neklaužo, vada, padaužo, žodžiu, kaip ten vadino, dūtkininkė, ten dvietukininkė ir taip toliau, tokia aktyvistė. Va tokia, kokia jinai dabar yra, jinai ir mokykloje tokia buvo aktyvi. Tai kai sesė sako, iš kur tas mano vaikas toks aktyvus Kristupas? Aš ją taip pasižiūriu, ta prasme, iš kur. Pažiūrėk į savo maždaug. Tai, taip žodžiu, vat buvo tas toksai, bet, nu, kad nesulyginami dalykai, kad jinai duodavo tai mokyklai papildomos, kaip sakau, vertės, tai visokie renginiai ten, vat, ką, tai, nu, užsiminėdavo kažkokia... O tu buvai kitokia? Aš kitokia, aš irgi visur dalyvaudavau, bet aš būdavau dešimtukininkė, ta žodžiu. Va. Jo, tai ta daina panelė iš Kauno rajono verta milijono graži be diplomo. Tai žodžiu, tikrai neveltui, na, Deividas ją parašė sesiai, nes sesė baigusi, gaunasi, kad mokykla, bet universitetinio to išsilavinimo taip, jinai įstojo universitetą, viskas tvarkoja, dar tokia ten sunkia specialybė, jėzų, ten, o jėzų, skaičiavimai, ten, man atrodo, kažkaip inžinerija, kažkas ten tokio, žodžiu, bet man atrodo, kad du kursus baigė, nepatiko, jai metė ir taip toliau, ir jinai kažkaip... Dėl bet to tai nesutrukdė susikurti gyvenimą, tarsi, ar ne tokį, kokią būtent, vat, ką tame yra esmė, tarsi, nesutrukdė ir kaip aš dar sakau, o tu nenori, nu, tarsi, kas čia porą metų pabaigs ir turėsi tą nu, išsilavinimą. Nu, bet realiai, jeigu jai to nereikia, ta prasme, jeigu jinai nu, nesijaučia dėl to prastesnė, blogesnė, ar ten kažkokia nuomonė apie ją, ten kažkokia, nu, manau, jai tikrai neįdomu. Nu, ta prasme, ką pagalvos dėl to, kad jinai nebaigė dar 2 metų univerą, nu, ta prasme, iš tos serijos. Man tas, va, tas svarbu. Man buvo svarbu, taip. Diplomas. Man svarbu. Taip, aš iš karto po mokyklos, kaip pavyzdinga mokinė. Kita įstojau. Mergina iš Kauno rajono, verta taip. Milijono, bet su diplomu. Ir su magistro, žodžiu. Tai aš ir pabaigiau tos 4 metus, žodžiu, bakalauro, tą visomį sveikatą, tada sugalvau, įstokimi dar toliau, žodžiu, 2 metus, tada įstojau magistrantūrą, sveikatos priežiūros vadybą, bet čia, kas įdomiausia, buvo tik 2 vietos nemokamos. O mokamos kainavo kosmoso dar litais. Aš neturėjau tokių pinigų, mano tėvai tikrai neturėjo tokių pinigų. Ir mano sesuo yra visiška, kaip sakau, avantiuristė. Tarsi ne visiška. Jinai sako, tu stok, o tada kažką sugalvosim. Jinai vat mane paskatino ir labai rėmė šitoje vietoje, nesvarbu, kad jinai nepabaigė to universo 100 metų, bet jinai mane visą laiką stūmė mokintis, visada. Į be jos to paskatinimo, kas žino, ar aš ten būčiau taip pat surizikavus, vadinkim. Tai vat, kaip sakau, jinai tokia greita, ane? Aš kaip mąstanti būna, bet kartais reikia man to tokio, nu, paskatinimo, tokio greito sprendimo čia ir dabar. O jai kartais reikia pamastyti ir nurimti ir apskaičiuoti, nes jinai kažkur nudega per savo tą skubėjimą. Tai vat mes visi skirtingi ir kas gyvenime daugiau išlošia, nesuprasi, nes tu vis tiek vertini pagal savo prizmę. Man atrodo, jūs ne tik sesės, bet jūs ir draugės ir tikrai esat labai artimos sielos. Kai reikia, jūs tikrai randat kelius vieną į kitą ir randat kaip atsiremti ir palaikyti. Ir tai turbūt yra svarbiausia. Labai gerai davat pasakyti yra, kai reikia, iš tikrųjų. Nes mes viena į kitos kažkaip gyvenimą tai nesikišam. Ir iš esmės, sakau, dabar tikrai mažiausiai, kaip praleidžiam laiko kartu, nu, vat, tai realiai taip ir yra ir tikrai tas jaučiasi. Bet ar mum tuo metu, šiuo metu to reikia? Turbūt, kad ne, nes mes jaučiamės komfortiškai. Čia būna lygiai tas pats. Aš turiu, pavyzdžiui, 2 tokias, nu, tikrai labai fainas mano draugės iš studijų laikų. Tai kiek jau čia tų metų, jėzdavo, tikrai yra, va, 10 metais, ane? Tu gali, kad ten, nežinau, po pusmečio, po metų susirašyti ar pasiskambinti, nu tai va, tas pats jausmas atrodo, kaip vakar. Vakar. Taip. Tai va, jokių šokių to nuoskaudų, ar ten kažkur tu mane nepasveikinai, kaip sako, tu žinai, tu man pamiršai gimtadienį ir mes juokiamės, nu, taip, nu, pamiršau tą gimtadienį. Tai mes, nu, va, taip kažkaip vis pasijuokiam ir čia tas irgi ryšys toks tai yra. Ir mes tikrai būna viena su kita ir pasišpilkuojam, ir tos nuomonės išsiskiria, ir ten padiskutuojam, ir paburbuliuojam su Natalija, tikrai visko būna. Ir aš sakau, tu va taip nedaryk, arba ten tata, arba jinai man ten, o tu va taip va tata. Nu, ta prasme, normalu, kad mes nu, ne vis laiką čia viskas gėlytėm, kaip sakau, ir taip toliau. Taip, ir išsiskiria tos nuomonės ir visa kita, bet, na, tas seseriškas ryšys, jisai, na, kaip sikras stipriausias, niekas nestos. Mūsų mačiutė vis laiką sakydavo. Ir visą laiką taip auklėdavo,
kad niekas tavęs nesupras taip, kaip tavo artimiausias. Nu, tai šiuo atveju mano sesuo. Taip ir yra, sako, ne viena draugė nesutos tavo, nu, kraujo ryšio ir tai yra normalu. Mm-hmm. Iš tiesų, tai jo žodžiu močiutės yra auksiniai. Kristina, iš tiesų buvo toks tarpsnis, kai tu labai, labai mažai buvai viešumo ir buvai tarsi atsitvėrus tokia, na, nežinau, tyla, bet gal ir dėl to, kad buvo tokie, žinai, visokie įvykiai, kurie sukosi apie tavo mm-hmm. mylimą žmogų. Iš tiesų, dėl įvairiausių aplinkybių ir įvairių, na, nežinau, įvykių, į kuriuos Andrius, tarkim, ar buvo, ar nebuvo įsivėlęs ir teismų dar laukia, ar ne, taip. Dalykai. Kaip tu šitą vat etapą atlaikiai? Kas tau padėjo? Andrius yra ta žmogus, kuris buvo, man taip atrodo, kad, kaip aš sakau, žmogus kažkur tais nelaiku ir ne vietoj kažkam užkliuvo. Tai vat šitas ir mano turbūt ir yra komentaras. Andrių visi žino tokį, kokį jį pažįsta, tai tą ūkininką, tikrai žmogų, kuris visą laiką visiems viską padės ir kai, kaip sakau, aš tai visą laiką sakydavau, nu tu sakau, tai vat laiko ir taip pas tave nėra, bet sakau, paskutinius triusikus gali nusimauti, kad draugų vis tiek tau padėsi. Tai ką žmonės šneka? Ką gali jie daug ką kalbėti, kaip aš sakau, nu, tegu, vis tiek, kaip aš sakau, teisybė yra ir jinai, bet kokiu atveju, procesai yra netrumpi, vis tiek yla išlenda iš maišo ir vis tiek tas visą laiką, na, tas visą laiką būna ir visą laiką bus. Kiek pas mane kažkokiu gyvenime tokiu visokiu, tu irgi pas kiekvieną kažkokiu būna tokia tarpsnė, kur tu dėl norisi kaip strutis tą galvą įkišti tą smėlį ir nebūti. Tai ir jo situacijai, sakau, yra turbūt dabar tas tarpsnis, kai jis irgi nei nori ten kažkur būti ten matomas, nei ką, bet dėl to, kad, kaip jis sakau, žmogus, matyt, kažkam užkliuvo labai. Bet tu jo pasitik ir tiki, ne karto nesudvejoji. Ta prasme, man labai patiko mano tėvų turbūt, kad reakcija, tai turbūt buvo geležinė. Tai sako, tu pasakyk Andriui, kad mes jį pažįstam tokį, kokis jis yra, ir sako, ir viskas bus gerai. Čia mano mamo žodžiai. Tai va, tai labai puikiai atspindi, nes visi, kas jį pažįsta, žino, koks jis yra iš tikrųjų. Mhm. Tai apie kažkokį nepasitikėjimą net būti negali, kalbos iš vis. Aš jeigu žmogų nepasitikėčiau, aš nebūčiau su juo. O kas mane žino, kokia aš esu ir kokia mano aplinka yra, tai jo ir net neabejoja, ta prasme. Tai va čia toksai, nežinau, man atrodo, kad gyvenime būna visko ir tu negali niekada žinoti, kur tu kažkam pastosi netinkamai kelią. Tai aš kaip sakau, kas ten galbūt tikrai buvo įvairių tų nuomonių, kažkaip gal ir ta situacija tokia, kaip ir sakau, viskas gyvenime susidėlioja taip, kad atsisijoja kažkokie draugai, pseudo draugai, pažįstami ar dar kažkas ir taip toliau. Tai vat aš jam ir sakau, nu vat pasižiūrėk kaip gerai, kaip aplinka ir prasivalo. Kristina, aš visą laiką savo pašnekovų, žinai, paklausiu, ko jie norėtų sau palinkėti, o tau dar turbūt ir svarbu tai pasakyti dėl to, kad tas gimtadienis neseniai buvo, tai ko iš tiesų sau vačiais metais palinkėjai? Ir linki. Sau palinkėjau ir linkiu, aišku, vat, šeimos to sukūrimo viso ir gal nežinau, tokios, aš manau, kad aš esu laiminga, tai sau palinkėsiu sveikatos, kas man iš tikrųjų atrodo svarbiausia, ir savo aplinkai, o visa kita, tai, kaip aš sakau, va, bus kaip bus.